Labas mano bičiuliai, aš esu iliuzionistas Rokas Bernatonis. Ir šiandien mano nuotaika turbūt iš šypsenos kampučių pakilusių matot yra pakankamai gera. Todėl, kad aš jums pristatysiu du labai ypatingus žmonės. Ir jie yra ypatingi, o šiaip fainai visai atrodo. Jie yra ypatingi todėl, kad visų pirma, jie yra pasaulyje pripažinti, yra labai gerbiami, sulaukiantis stovinčių ovacijų Kinijoje, Europoje, Amerikoje, visame pasaulyje. Taigi, aš nieko nelaukęs, pristatau savo mylimus draugus, lietuvę Rolandą Sabaliauskaitę ir italą Marko Dzopi. Sveiki, Ro ir Marko, sveiki. Sveiki. Čau, Ben. Mano pirmas klausimas, kaip jūs susipažinat? Geras klausimas. Mes susipažinome prieš maždaug 9 metus Rygoje, iliuzionistų kongrese, nes mes abu pradėjom savo karjeras kaip iliuzionistai. Tai, va ten ir susipažinom. Burbulai yra tokia tikrai netradicinė scenos magijos forma ir aš nesu anksčiau matęs tokio dalyko, vat, ką jūs išdarinėjate scenai. Kaip kilo jums idėja užsiimti būtent burbulais? Ši idėja visų pirma kilo Markui, nes kai mes susipažinom, jisai man pasakė, žinai, aš pradėjau domėtis burbulų menu. Ir man tai buvo kažkas keisto ir labai egzotiško, galima būtų pasakyti, nes niekad nebuvo girdėjus. Okei, mes visi esam pūtę burbulus vaikystėje, tačiau dabar yra visas menas už viso šito žaidimo. O ar buvo tokių, kurie jums sakė, kad čia yra burbulai yra visiška nesąmonė? Actually, your question is the story of my life. I mean, a part of me and my parents, actually, nobody else would believe that and would believe that it would be possible. So, since when I was a kid, I wanted to be a magician, actually. I started as a magician and I played that for more than 15 years. Then I discovered bubbles and then I turned as a bubble artist. But including in the show a lot of magic, that was the key of the success in the beginning, because nobody was doing that. Ką jūs pasakytumėt tiem žmonėm, kurie turi didelės svajonės, bet nežino, ar jiems pavyks? I can tell you guys that actually there are no easy dreams from my point of view. So, if you want to be an artist or you want to be, I don't know, an engineer, a doctor, whatever you want to be in your life, it doesn't matter what you want to do and what you want to be. The only really important thing is to work hard on that. Because, seriously, there are no easy dreams. So if you don't believe, first of all, in yourself, you cannot pretend that other people will believe in you. Rolanda, jūs keliaujat kartu su Marko aplink pasaulį. Kaip tu garsini Lietuvą? Kitas klausimas galbūt būtų, ar tu apskritai garsini Lietuvą, ar tu mini, kad tu esi lietuvė, ar jūs visą laiką keliaujat po Italijos vėliavą? Geras klausimas, manęs niekada dar nieks jo neklausė, tai ačiū tau, Rokai. Iš tiesų man yra labai svarbu, kad visuose lankstinukose, kai mes dalyvaujame tarptautiniuose festivaliuose, visokiuose tarptautiniuose renginiuose, kad būtų paminėta, kad mes esam kompanija, teatro kompanija, ne tik iš Italijos, bet iš Italijos ir Lietuvos. Pavyzdžiui, gerai prisimenu, kai dalyvavome Kinijoje cirko festivalyje tarptautinėme, jame buvo iš visų šalių daugybė artistų, bet aš buvau vienintelė lietuvė. Ir kadangi buvau vienintelė lietuvė, aš gavau didžiulę Lietuvos vėliavą nešti per įžanginį paradą ir labai tuo didžiavausi. Italų buvo daug, bet lietuvė buvo tik viena su didžiulė vėliava. Marko ir Rolanda, ar galėtumėt išmokyti mūsų žiūrovus kažko? Žinoma, kad galėtumėm. Ir čia Marko yra pasiruošęs šitą nuostabų burbulų žaisliuką, kurį galite įsigyti visose žaislų parduotuvėse, tačiau labai svarbus patarimas. Žinau, kad kartais, kai žaidžiate, muilas viduje baigės ir jūs įpilat tiesiog vandens ir šampūnų. Deja, tai neveiks. Tai šitam triukui labai svarbu, kad naudotumėt originalų skystį, kuris ir buvo žaisliukė, kai nusipirkote. So, basically you need two same size bubbles. Like this. And then you just go all around with bowler bubbles. Then you blow a small bubble right in the middle, like this. And then it's magical time. Ačiū Rolanda ir Marko jums ir linkiu jums magiškos dienos. Iki. Ačiū viso geros.